koks stereotipas jūsų manimų sklando apie lietuvius? Prastas. Kodėl? Nu, yra žmonių, kurie pasistengia tai padaryti. Deja. Yra daug išvažiavę užsienį nusikaltėlių, kur mažumėlę padaro mums gėdos, bet šiaip tai manau, kad gerai nauja. Nu, draugiški, šilti žmonės, bet nepatikimi mes daug kitų akimis. Lietuvis lietuviui yra nedraugas. Nuomonė, žinot, nuo visų negera labai. Kad bulves labai mėgsta. Šviesos mėlynakai. Girtuokliai lietuviai. Lietuviai yra depresantai, nusivylę gyvenimu. Rūškanas ir grubus žmogus. Jeigu kaimynų namus dega, lietuvis džiaugiasi. Gerai pamaitina. Svetingi esam. Bet gaila, ne šitas negandas sklando apie mus. Beautiful girls. Thank you. And helpful men. Okay. Nu taip, skaito, kad graži, kad šeimininkė gera. Bet taip, ypatingai, kad jau ypatingai būtų gera, savybės turėtų geras būtų, tai negaliu pasakyti, man atrodo, kad nelabai. Šitie žmonės, su kuriais aš bendrauju šiandienom, jie yra labai patenkinti. Pirmiausia, tai jie labai yra patenkinti mūsų merginų. Jie vien dėl to ir atvažiavo į Lietuvą, vien dėl mūsų gražių merginų. Well, I would describe the Lithuanians as a very kind people, but they're very modest. So okay. When we take contact with him, mm-hmm. you always have to go through a kind of barrier. They're very kind, their face is very open, but they wait a bit, they're a little shy, okay. a little too modest. But then afterwards, after the ice is broken, then the conversation goes on and it's very... We have had very interesting talks with Lithuanian people. Nu, nemandagus daugiausiai atsiliepimų apie lietuvius. Jeigu pasakai, kad esi lietuvis užsienį, tai iškart visi tave pažiūri kaip kažkokį beveik nusikaltelį jau tokį. Labai dažnai klausia, kur mūsų šalis yra. Ir po to dar klausia, kaip mes ten dar angliškai šnekam, kai susišnekėt bandom. Ir tada sako, kad mes kalbam rusų kalbą. Lietuviškai gan ramus būda, manau. Kiek teko pabuoti užsienyje, tai kai sužino, kad aš Lietuvos, tai iš tikrųjų... Huliganų laiko. Iš tikrųjų huliganų palaiko, bet labiausiai galvoja, kad kodėl tokie laimingi žmonės. Net iškart nustebau. Apie lietuvius. Aš žinau, kad lietuvių moteris yra labai gražios. Vyrai, turbūt reikėtų pirmiausia visą vyrą į didelę skalbimo mašiną patalpinti. Aišku, ne kiekvienam lietuviui.